Sveiki sugrįžę, mėlyjei. Kas nematėte mano praeito video, tai grįžkite savaitę atgal ir pažiūrėkite, kaip padaryti tokį dieninį įvaizdį. O šiame video aš jums parodysiu, kaip greitai ir nesudėtingai jį transformuoti į vakarinį. Nes pripažinkite, tikrai dažnai būna taip, jog pasiruošti vakarui turit vos keletą minučių. Na ir pradėsiu viską nuo akių, žinoma, ir suintensyvinsiu jas, padarysiu tokias dūminės, rock chick stiliaus akis. Na ir tam prireiks visų pirma juodo gerai besisklaidančio pieštuko, jis vadinasi Kajal. Tai pradedu nuo apatinės blakstienų linijos ir ją suintensyvinu. Iš tiesų neturite brėžti labai tvarkingos linijos, nekreipkite į tai dėmesio, darykit viską greitai. Ir uždėjus šiek tiek produkto, paimkite pieštukinį šepetėlį ir prasklaidykite. Ir neskubėkite juodo pieštuko įvesti į ašarų liniją, tai padarysime jau tik pabaigoje ir pažiūrėsime, ar mes to norime, ar nenorime. Įvertinus tai, kokio jūs stiprumo makiažo norite ir žinoma savo akies formą, bei ar toks intensyvus seksualus žvilgsnis jums yra reikalingas ar ne. O dabar keliauju su tuo pačiu pieštuku palei viršutinę blakstienų liniją, kur vėlgi nebijokit netaisyklingai pasibraukti, svarbu labai arti šaknų tą pieštuką padengti ir galite tokią storesnę truputėlį liniją prabrėžti, kurią mes po to vis tiek sklaidysime ir tas produktas mums taps kaip pagrindas tolimesniem šešėlių dingimui. Taip išsklaidžius pieštukiniu šepeteliu, aš imu pukuotesnį ir dar šiek tiek palei kraštus praeinu, kad ta linija tikrai išeitų į dūmą ir nebūtų griežta. Keliauju toliau prie šešėlių paletės ir čia turiu My Favorite No. 2 Smoky paletę, tai yra Douglas'o šešėlių paletė. Štai tiek daug jį turi spalvų ir dabar aš renkuosi šią žalią alyvuogių spalvą ir plokščiu šepeteliu ant visų vietų, kur yra viršutiniam voke dengtas pieštukas, užtapšnoju jos ir ta juoda spalva nebebus tokia juoda, įgaus žalią gražų atspalvį. Kaip nuostabiai paryškina mano akių žalumą, bet tai tikrai tinka ne tik žaliakiam. Na ir vėl grįžtu prie pukuotesnio šepetėlio ir šiek tiek prasklaidau. Na ir keliauju prie kitos spalvos, tiksliau spalvų mišinio, tai imsiu štai šią tokią bordo baklažanę blizgučio turinčią spalvą ir pamaišysiu ją su matinę pilką, kurios dėsiu į akių kamputį truputėlį suintensyvinti dar labiau šį makiažą, padaryti tokią išraiškingesnę akių formą ir taip pat jos įdėsiu po apatinių blakstienų liniją. Tai pradedu nuo pukuoto šepetėlio ir viršutinio voko. Dar kartą viską prasklaidau švariu šepeteliu, visa spalva suliedama. Įbrėžiu to pačio juodo pieštuko į ašarų liniją. Ir suintensyvinu blakstienas dar vienu tušo sluoksniu. Akis baigtos, na, o antakiam per daug nieko daryti nereikia, tiesiog juos sušukuosime spalvos turinčiu geliu, taip ir sutvarkant plaukelių kryptį ir vos paintensyvinant juos.
keliauju prie lūpų ir tik padažius jas, pažiūrėsiu, ar mums reikia paintensyvinti skruostus, ar užteks ir tiek, kiek yra nuo dieninio makiažo likę. Ir lūpas nenorėčiau labai išpieštas daryti, bet spalva, žinoma, jom parinksiu šiek tiek ryškesnę negu yra dabar. Ir tai bus ne lūpdažis, o blizgesis, bet jo taip pat netepsiu iš šepetėlio, o šiek tiek užsidėsiu ant rankos ir didesniu šepeteliu padarysiu tokią lygtai dėmę ant lūpų. Tokia graži miško uogų spalva ant jūsų lūpų puikiai dera su jūsų akių makiažu, kuris yra žaliai baklažaninis. Na, o jei nemėgstate palikti tokių neištobulintų lūpų, žinoma, galite po viso to paimti kontūro pieštuką ir viską preciziškai sutvarkyti, bet aš palieku taip. Na ir matau, kad man tikrai reikia pagyvinti skruostus, kad viskas susivestų į vieną visumą ir tam aš čia turiu štai tokį natūraliai raustančių skruostų spalvos skaistalą, kurį taip pat dėsiu šepetėliu dvigubo plauko, kuris neuždės iš karto produkto daug. Tai šiek tiek po truputėlį ant skruostikaulių ir žiūrėsime, kiek jau užtenka. Na štai, vos kelių prabraukimų ryškesnių skaistalų tikrai užteko ir viskas susivedė į vieną gražią visumą. Taigi, manau, tokia transformacija iš dieninio į vakarinį šventinį makiažą puikiai pavyko, pabandykite ir jūs.